Sveiki, su jumis laida iš esmės. Konkurencijos taryba nustatė, kad Lietuvos vaistinių asociacija ir 8 vaistas prekiaujančios bendrovės susitarė dėl kompensuojamų vaistų antkainių. Už konkurencijos įstatymų ir sutarties dėl ES veikimo pažeidimą iš viso skirta baudų daugiau kaip už 72 milijonus eurų. Asociacija tokį sprendimą vadina absoliučiai nepagristų ir skūs teismui. Tą darys ir vaistinės. Apie visą šią situaciją ir apskritai apie kainas, apie vaistų situaciją Lietuvoje šiandien laidoje ir pakalbėsime. Ir šiandien studijoje vieši Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininko pavaduotojas Remigijus Žemaitaitis. Sveiki. Taip pat kartu su mumis Lietuvos pacientų organizacijų atstovų tarybos pirmininkė Vida Augustinienė. Sveiki. Labai diena. Ir taip pat Seimo sveikatos reikalų komiteto narys Linas Lušnys. Sveiki. Labai diena. Pirmiausia, galbūt paklausykime tai, ką vakar, kalbėdama apie visą šitą situaciją, komentavo Lietuvos vaistinių asociacijos pirmininkė Kristina Nemaniūtė Gagė. Tai pirmiausia, paklausykime jos komentaro. Iš esmės ir pati konkurencijos taryba sako, kad turėjo vaistinės tiesiogiai pateikti. Kai sakau, nėra įmanoma tiesiogiai pateikti, nes teisėkūroje nedalyvauja įmonės tiesiogiai, tam ir yra asociacija. Labai svarbus dalykas, kad pagal konkurencinę teisę, tai pažeidimas yra laikomas tuomet, kai įmonės tarpusavy keičia informaciją konfidencialią, kai įmonės susitaria, kaip vyks rinkui. Apie tai negali būti nei kalbos, taip nebuvo daroma ir konkurencijos taryba tokių faktų ir nerado, tai nes taip nebuvo. Tiesiog, ką mes padarėme, iš viešai prieinamų duomenų, su kiekviena vaistinė asociacijos narė padarė skaičiavimus ir juos patikė asociacijai. Asociacija apibendrino ir patikė sveikatos apsaugos ministerijai darbo grupiai. Labai svarbu pasakyti, kad tiek Lietuvos teisė, tiek Europos Sąjungos teisė nėra precedento šitam klausimu. Niekur nėra klausimas, tai kad teisėjai, kurioj teikiant siūlymus, tai yra konkurencinės teisės pažeidimas. Kaip sakiau, konkurencinės teisės pažeidimas, kai subjektai susitaria, kaip rinkoje veiks. O čia mes dalyvavom teisėkūroje, tai yra asociacijos pagrindinė funkcija iš tikrųjų atstovauti savo narius ir teikti vienokius ar kitokius siūlymus. Tai iš tikrųjų, kaip minėjau, tikrai mums kelia labai daug klausimų šitas sprendimas. Ponas Lušny, girdėjome tai, ką ir vakar kalbėjo vaistinių asociacija. Kaip jūs vertinat visą situaciją ir kaip vertinat vaistinių asociacijos komentarą? Pradėsiu nuo vaistinių komentaro asociacijos. Tai man tai patys vaistinių asociacijos komentaras yra normalus. Jie iš tiesų negali pasakyti, kad pirmiausia, negali pasakyti ir sutikti, kad žala yra, nes tai yra labai dideli pinigai, vis tik tai visai asociacijos narėms. Ir jų komentaras yra adekvatus, kaip aš sakau, pagal tai, ką reikės ginti, tai čia turbūt nėra objektyvo. Pati situacija, kurią, kaip aš vertinčiau, aš manau, kad tai yra pirmas toks žingsnis, manau, kad konkurencijos taryba padarė pakankamai didelį darbą. Ir padarė didelę analizę. Iš to, ką mačiau išvadoje, dar visos iki galo neperskaitin apie 100, man atrodo, puslapį kažkur, tai yra labai didelis dokumentas. Gali būti ir taip, kad iš tiesų pačios vaistinės ir nedarė šito susitarimo, aš negaliu vertinti, nes tai ne mano, čia yra įrodinėjimų reikalas. Nes mūsų sistema iš ties yra truputėlį ta vaistų sistema nėra... Kaip čia pasakyti, tai, ką mes matom vaistinėse vaistus, lentynas, kaip aš sakau, tą kontroliuojamą sritį, gana stipriai kontroliuojamą valstybės sritį, tai yra tik tai viena dalis. Po jie yra vaikščiojanti marketinginių kompanijų tinklas, kiekviena iš tų vaistinių tinklų turi savo marketingines, ir iš tiesų tai ten nekontroliuojama rinkos situacija. Tai šitoj vietoj tą situaciją vertinant, aš sakyčiau, man kils klausimas, kas ten tuos susitarimus iš tiesų darė ir ar pavyks įrodyti, kad vaistinės iš tiesų darė šitą susitarimą. Nes teisė yra toks labai aiškus dalykas, kas darė ir jeigu ne tas objektas arba subjektas bus, tai gali būti, kad ir pralaimėta byla, tai būtų labai liūdna, bet aš manau, kad mūsų vaistų rinka yra iš tiesų iškreipta ir mes už vaistus permokame labai stipriai Lietuvoje.
Pone Žemaitaiti, kaip jūs visą tai vertinat, kas ir vyksta, ir visą tą situaciją, taip kaip ir sakė ir ponas Lušnys, turbūt, na, vaistinio komentaras toks turbūt ir turėtų būti, kai jie ruošiasi dar skausti ir ginti savo poziciją. Tai reikėtų ko gero čia įskirti dvi dalis šitoje vietoje, gal pirmiausia, kaip iš teisinės pusės, kaip teisininkas pakomentuosiu, kas tai yra, tai mes turime dviprasmę situaciją, iš tikrųjų tai vyksta teisėkūros procesas. Kadangi, kaip žinote, iki 2021 metų, iki Konstitucinio teismo sprendimo, nutarimo tiksliau, kompensuojamų vaistų tvarką tvirtindavo ministras savo įsakymu, kaip kas kaip turėtų būti. Savo laiku mes su kolega Antanu Matulu kreipėmės į Konstitucinį teismą, ginčydami tokį ministro tvarką ir sakydami, kad ne ministras turi spręsti, kas turi kompensuoti vaistus, nes vis dėlto tai yra įstatymo lygmenyje turi būti reguliavimas ir, kaip žinote, Seimas praėjusią savaitę, sveikatos komitetas ir plenarinių posėdžių salėje buvo pritarta farmacijos įstatymas, kuriame atsiranda tam tikri punktai, tam tikra metodika, pagal kurią turėtų ministras tvirtinti kompensuojamų vaistų kainą. Tai vienas. Antras yra dalykas, kad jeigu kalbėt, kad galimai buvo vaistininkai susitarę ir buvo nustatinėjama ta kaina, tai šioje vietoje aš keliu klausimą pačios konkurencijos tarnybos ir tarnybos, kurios tuo metu dalyvavo tvirtinant kainyną. Tai yra buvo sveikatos apsaugos ministro Arūno Dulkio sudaryta darbo grupė ir ta darbo grupė kaip tik nutvirtino metodiką. Tai jeigu jau tuo metu pirminiai pradmėje buvo fiksuota, kad yra kažkoks pažeidimas ir gali būti, kad vaistinės ir vaistininkų asociacija susitarė kažkaip tai veikdami organizuotojai grupiai, tikėdami, teikdami klaidingus duomenis ir panašiai, kas pagal reglamentą tai yra jau konkurencijos pažeidimas. Jeigu tai pažeidė pagal Europos Sąjungos reglamentą, tai jau būtų pažeidimas. Tai tokiu atveju jos turėjo užkardyti tą nusikalstamą veiksmą tuo metu, kai buvo darbo grupė. Bet kai dabar praeina 3 metai, 4 metai ir priskaičiuotos tokios baudos, na, iš verslo požiūrio tai yra neadekvatu ir manau, kad teismas turėtų vadovautis protingumo proporcingumo principu ir bent jau šioje vietoje, ką aš vakar perskaičiau konkurencijos tarnybos, tai realiai bauda, jeigu ir bus pripažinta, tai turėtų jinai kaip minimum per pusę mažėti, nes pats proporcingumas principas yra šitoje vietoje yra pažįstas. Pone Augustinienė, kaip iš pacientų pusės girdim, kad už vaistus permokam, kad ta sistema nėra kažkokia labai gera. Kaip pacientai žiūri visą šitą situaciją, kai dar iškilo ir toks dalykas, ir kai šiaip bendrai vertinant tie vaistai iš tikrųjų brangsta? Na, daugiausiai žmonės, kurie serga lėtinėmis ligomis, praktiškai jie visi gauna kompensuojamuosius vaistus ir valstybės yra nustatyta ta bazinė kaina ir yra nustatytos ribos, kiek gali būti priemoka. Na, iš tikrųjų, žmonės yra suinteresuoti gauti jiems būtinus ir savo laikų vaistus. Bet praktiškai būna pasitaiko, kad kai keičiasi kainynai, kai kurių vaistų nebelieka tame kainyne ir žmonės nenorėdami keisti savo jau įprasto per ilgą laiką suderinto gydymo, jie tiesiog ieško tų vaistų ir perkasi už pilną kainą. Tačiau ne visi tą gali padaryti ir yra priversti rinktis iš kainyno. Tai labiausiai paskutiniu metu žmonės kreipėsi dėl to, kad jie yra sunerime, kad vėl po ilgų bandymų, vėl išėjus naujam kainynui, gali tekti ieškoti galimybių keisti vaistus arba mokėti už juos. O kaip ten tos kainos nustatomos, mes praktiškai kaip pacientai nedalyvaujame tame procese ir aš negalėčiau pasakyti, ar čia teisingai buvo, ar neteisingai nubaustos vaistinės. Pane Žemaitaitis, norėjot pridurti. Jo, tai aš norėjau išklausyti paciento atstovų ir tada antra dalis, apie kurią aš norėčiau dabar pakalbėti. Tai šitas konkurencijos tarybos sprendimas iškelia diskusiją, kur buvo kelta diskusija Vokietijoje, Italijoje, Prancūzijoje. Prancūzijoje buvo netaip ir senai, prieš 1,5 metų keliama diskusija, ar ne pats tas laikas atsisakyti kompensuojamų vaistų ir tą sumą skiriant per PVM mažinimą. Tai šiandien apskritai atsisakyti. Jo, apskritai. Kadangi kompensuojamų vaistų metodika ir nustatymas yra mano asmeniniu požiūriu, tai yra Remigijos požiūriu, tai yra ydingas ir tai yra savotiškai netgi ir korupcinis. Nes tokiu atveju vieni vaistai papuola, kiti nepapuola, kiti rinko nori dalyvauti, kiti nenori dalyvauti. Jeigu ten susitarė su farmacijos gamyba kažkur tai gamykla arba tampa ten akcininkai, gauna ten pigesnius vaistus ir tas žaidimas yra. Tai jeigu mes kompensuojamiems vaistams Lietuva, kaip pavyzdys, išleidžia per metus ten 200 milijonų ar ten 300 milijonų, tai mes visi vaistai, kurie yra receptiniai vaistai, aš kalbu apie receptinius, ne apie maisto papildus, ne apie vitaminus, ne apie
apie dar kažką, tai tai procentiniai sumai turi būti mažinamas pavamas. Jeigu šiandien mes pavamą turim 21%, o seniorai, kas yra virs 75 metų, jie gauna nemokamai tarkim, nu, tos vaistus, tai tokiu atveju mes turime, reiškia, visiems taikyti 15% pavamą, pridinės vertės mokestį visiems vaistams. Ir tokiu atveju tiek Augustinienė, tiek Žemaitaitis, tiek ponas Slušnys galės ateidamas jis kokį nori pasirinks. Nori pasirinks stiklinę su krištolinė, nori pasirinks stiklinę su briliantais, nori su kokiais auksiniais priedais. O gal pasirinks tiesiog gryną vandenį ir tikės, kad jisai gydomas bus. Bet čia yra jau tas politinė diskusija, iš tikrųjų, aš manau, su to konkurencijos tarybos sprendimu turėtų kilti. Aš būčiau šalininkas toj vietoj, kad iš tiesų atsisakyti. Yra žmogaus teisė pasirinkti. Čia lygiai taip pat dėl ko valstybė neapsisprendžia skirsti kompensacijos tarkim maistui, ne? Tai žmogus yra vegetaras, jis nevalgo mėsos, o mėsai kažkodėl taikys PVM lengvatą, o žuviai ne. Tai lygiai taip pat ir su visais. Ir mes tokiu atveju, aš manau, dar ir labiau turėsime, ypatingai po naujo įstatymo, kuris sakau, Seimo bus priimtas ir kai ministras turės aprobuoti naują kainyną 5 valstybių pigiausių vaistų kainą nustatyti, o kas garantuota, kad Latvija, Estija, Lietuva, Lenkijos ir Rumunijos ta pati įmonė, kokia yra, nežinau, vienas tinklo susitars, kad tuose vaistų kaina yra visur vienoda 7 eurai. Ir po 10 metų mes sužinom, kad realiai to vaisto kaina bus tik 3 eurai. Tai va, tų tokių dalykų labai daug. Čia yra jau teisiniai dalykai, aišku, jie turėtų būti išeliminuojami. Pone Slušny, kaip manote, ar pritartumėt tokiai tvarkai, ar pritartumėt, kad tokie trūkumai gali būti? Remigijus Žemaitaitis gali šnekėti, ką nori, nes PVM mažinimai visi, tai kai mes pradedam kalbėti apie PVM mažinimą, tai mano pozicija dėl PVM mažinimo šiandien Seime yra labai aiški. Ten, kur mes mažinam PVM arba nori mažinti mokesčius, mes silpinam valstybę. Tai mokesčiai tai yra mūsų švietimas, tai mūsų sveikata, tai mūsų visi kiti dalykai, kuriuos mes norime turėti stiprius, galingus, gerai apmokamus specialistus ir mes už tai turime susimokėti. Tai PVM'as nėra susijęs su vaistais ir vaistų kainų PVM'o mažinimui aš tikrai nepritarsiu ne tik dėl to, kad tai valstybės, na, bet aš galvoju, ten, kur mes sumažinsim vaistų kainas, automatiškai mes turėsime didesnį jų vartojimą. O vaistų mes ir taip vartojame per daug ir tiesą sakant, net ir kompensuojame. Tai jūs manot, kad didelės kainos atgrasys mūsų nuo didesnio vaistų vartojimo? Jeigu aš manau, kad bet kuris daiktas, kuris per brangiai kainuoja, nuo jo truputėlį atgraso, bent jau tu pradedi vartoti, kaip čia pasakyti, atsakingai. Kai tu supranti, kad pavyzdžiui, kai kuriuos vaistus tiek ir širdies kraujagyslių reguliuojančius ir kitokius ir tu pamatai ir sužinai, kad utilizuoja milžiniškais kiekiais ir tu matai, kad jie yra kompensuojami. Ir po to tonomis juos utilizuojam ir sako, kas čia įvyko, tai valstybė už tai sumokėjo. Tai mes kalbam apie tuos dalykus, kur svertiniai dalykai, nu, mes kai ko nevertinam. Aš dažnai sakau, vaistų mes taip stengiamės juos palengvinti gyvenimą žmogui, taip stengiamės juos įduoti į rankas, kad vaistinės tikrai mielai parduoda. Jiems neįdomu, kaip tu vartoji. Priešingai. Jiems yra įdomu, kuo daugiau išsišluoti lentynas. Tai šitoj vietoje šitas žaidimas turbūt buvo, yra ir bus. Tai, ką Remigijus sako apie tą vaistą, kad deklaruoja 5 valstybės, sakysim, 7 eurai. Okei, aimu šitą kaip pavyzdį, 7 eurai, bet tai yra deklaruojama kaina. Pirmiausia, pas mus, pavyzdžiui, nėra deklaruojamos kainos sistemos. Mes neturim. Kodėl todėl, kad pas mus ateina, vertina ir visa kita, gali būti vaistų kontrolės tarnyba, jinai gali turėti kitus svertus, patikrinti vaistinės, kaip jos parduoda, bet yra valstybės, kurios šitą vaistą ateidamos į rinką turi paskelbti, kokia bus jos kaina, bet viešai parduodama, oficiali kaina. Ir šitokia sistema turi toli gražu ne visos. Man atrodo, Latvijai net Latvijai neturi šito. Ne. Tai mes negalėsim iš Latvijos bet rinkti pavyzdžių, bet vokiečiai turi. Mes neturim, kurioje vietoje mano yra problema, ne mano, bet valstybės problema. Deklaruojama kaina, apie kurią kalbame, ir kai viceministras Aurimas Pačkauskas, kai mes kalbamės, tai yra ta deklaruota, kuri viešumoje. Tai ne ta kaina, kurią, tarkim, ligonių kasos, tos pačios vokiečių ligonių kasos, moka už kompensuojamus vaistus. Šitų duomenų mes neturime, nes tai yra konfidencialu. Tas vaistas, kuris už 7 eurus viešumoje deklaruotas, pas vokiečius gali būti, kad jisai parduodamas po 1 eurą. Kompensuojamas. Ir jie sudarė tokią sutartį, bet mes šito nematysim. Ir va čia tas, kas įvyko su vaistinėm, tai aš manau, kad tas, kas įvyko dabar ir ką atrado, tai
čia ministerijos yra, nu, pavadinkim, kliurka. Yra tikrų tikriausia. Atėjo, pasišnekėjo visi, asociacija, viskas yra tvarkoj. Ministerija išsakė lūkesčius, taip jie nepaėmė tos metodikos, jie nepaėmė tos sistemos, bet jiegi išsakė savo lūkesčius. Jie pasakė, ko jie nori. Ir jie tuos pačius 7 eurus pamatė, žiūrėk, rinkoje yra 7 eurai. Tai susitarėm, duodam jam po 6. Žinom, kad galim ir po 1 duot, bet pas vokiečius, tarkim, jie po 1 pardavinėjom, bet duodam po 6, sumažės. Iš tiesų, ir ko gero sumažino, ir visi paleido po 6. Ir vis tiek tada važiuojam. Taip, bet čia yra kita dalis, čia yra labai gilus pokalbis apie tai, ten prasideda priemokos ir taip toliau, kaip tu patenki ir kiek ta priemoka, kam patinka, kam nepatinka, kodėl kai kurie vaistai iš sandėlių neiškeliauja. Pone Šimaitaitė, aš matau, kad jūs labai seniai norit pasakyti, bet aš noriu dar ponę Augustinienę truputėlį paklausti. Ponas Lušnys tokia pasakė frazę, kuri daugeliui turbūt taip, na, dūrė į širdį, kad kuo brangiau vaistai kainuoja, to mažiau mes šią vartosim ir tai mus atgrasys nuo vaistų vartojimo. Kaip jūs, kaip iš pacientų pusės galėtumėte atsakyti į tokią frazę pasakyti? Na, iš tikrųjų, žmogus, kuris serga ir jeigu jam reikalingi vaistai, tai jis negali nei daugiau, nei mažiau jų vartoti ir praktiškai vaistą gydymas skiria gydytojas, o su tuo receptu žmogus kreipiasi į vaistinę ir jam vaistinė išduoda tiek vaistų, kiek paskyrė kažkuriam laikui gydytojas. Na, ar jis brangesnis, ar pigesnis, nežinau, kaip čia žiūrėti. Na, pavyzdžiui, man reikalingas insulinas, man reikalingas astmai vaistai, tai aš juos ir turiu vartoti, negaliu jų nei daugiau, nelašu insulino susileisti, nei mažiau, nes nuo to priklauso mano sveikata. Bet jums kompensuoja visą tai valstybė? Na, kompensuoja, bet yra kažkokios priemokos. Bet nežinau, ar žmogus, sakykime, jeigu nekompensuotų, jis rinksis bet ką. Nes praktiškai kiekvienam žmogui individualiai yra paskiriamas gydymas ir tik tai tie vaistai tinka, kurie iš tikrųjų žmogus savo ligą kontroliuoja ir gali normaliai gyventi. Pone Šimaitaitė, jūs seniai norit pasisakyti, bet vis dėlto iš tikrųjų gal nemažinkim tų kainų ir pritarkim ponai Slušniai, ko ir klausiu ponios Augustinienės. Labai varsa dalykas. Žmogaus sąmoningumas gimsta dėl ko, ir prancūzai, ir italai diskutavo, ir aš su jais toj konferencijoje diskutavome. 2012 metais su ūstato sistema mes diskutavome ir lietuvėdėm. Žmogus jaučiasi per piniginę. Kada žmogus gauna nemokamą vaistą arba nemokamą kažką tai iš valstybės, iš kažkur kitur, jis tiesiog jo, nu, nevertina, nežiūri ir panašiai. Bet kada tu turi susimokėti pats į savo piniginės, tada tu neši didesnį atsakomybę. Ir jums yra labai geras pavyzdys šios dienos iliustracija, tiksliau vakar dienos vienas komentatoras po šito straipsnio. Jo, sako, aš irgi sutinku, man gydytojai išrašė antibiotinių vaistų, 10 dienų kursą, aš išgėriau po 7 dienų, labai gerai pasijūčiau ir aš daugiau nebegeriu. Ką reiškia su antrim tabletėm? Jinai sėkmingai išmeta į tualetą, į unitazą, į vandenį, neneša į vaistinę, nepriduoda jo kaip naikinimui, tada mes turime vandens tyrimus, turim didelį užterštumą ir panašiai. Bet ką aš noriu pasakyti? Jeigu būtų susimokėjęs, būtų išgėręs tas jeigu būtų susimokėjęs, galimai iš 10 vienas tą dalyką padarytų. Nežiūrėkit, ką padarėm su ūstato sistema. Bambolių tą vadinamą sistemą, ne? Savų laikų visi mėtė, kas kaip norėjo bambolius. Kai padarėme tai, kad tu turi privalai grąžinti jį ir atgal atgausi 10 euro centų, mes viršėm 97-94% tuo metu buvo prinašumas. Reiškia, žmogui reikia padaryti sąmoningumą, kad vaisto vartojimas, jis turi jį atsakingai. Gerai, kad ponia Augustinienė žino, kad jie yra asmenai, privalo rytas, vakaras per pietus išgerti tos vaistus yra blogai. Bet yra labai dalis tų kompensuojamų vaistų, kur nemaža dalis pacientų tiesiog nesuvartoja šitų vaistų ir jie piknaudžiauja. Jie pasiema, pavyzdžiui, dozę 30 dienų neduoda. Šiandien išgėriau, vakar neišgėriau, rytoj gal išgersiu, žinai. Nu, yra blogiau, bet yra geriau. Bet jie galbūt ir susimokėję tai padarytų. Turbūt nėra teisinga ir nėra sąžininga dabar žiūrovų akise, kai kurie neturi pinigų vaistams. Ir jūs sakot, būtumėt susimokėję, būtumėt išgėrę. Bet aš kalbu, kad tai proporcingai mažinė. Aš kalbu, kad tie vaistai, kurie yra receptiniai, nepavam lengvata, ką suprato Linas skirtingai, tai sumai, kurią mes kompensuojam iš valstybės PSD biudžeto, tai sumai būtų kompensuojamas arba sumažintas pavamas. Tik tai konkrečiai sumai, kur kompensuojamas yra vaistas. Ir automatiškai visi vaistai atpinga, bet paciento teisė yra šiandieną rinktis.
Nes mes, kai įsivertėme į tas aklivarbistikas, kai mes įsivengėme tas taisyklės, mes tokių bylų, aš jums tikrai galiu garantuoti, turėsim šimtus dar šitokių bylų bus. Ir čia yra ne pirma byla. Čia yra ne pirma byla, pateikite su manim. Mes po naujos tvarkos, mes turėsim jų beproto daug. Nes aš dar kartą sakau, Latvijai neturi tvarkos. Latvijai gali pasitvirtinti tvarką. Ir ta pati X įmonė, Latvijos vyriausybė pasakys, kad, va, kaip ir sako Valinas, va, bus 6 eurai vaistas, o nors realiai kainuos 1 euras. Ir visi gamintojai sustars. Bet kai po 10 metų mes išaiškės, kaip ir su Gazpromu išaiškėjo Europos Sąjungos, pažiūrėkit, kiek milijardų buvo priteista Gazpromui iš netinkamo dujų taiką ir metodiką. Be 10 metų bylos vyko. Dėl ko? Todėl, kad vieni subsidijas taikė, kiti netaikė, vieni už tokią kainą pirko, kiti už kitą kainą pirko. Tai šiandien dieną mes pasakom, kad va, ta stiklinė kainuoja euras, kaip pavyzdys, ir mes jos nekompensuojam. Ir nebemarūdinkim tiem žmonėm galvom su kompensuojam ir nekompensuojamis dalis. Aš esu linkęs kelti šitą diskusiją, taip, aš esu matyt, tas jaunas naujas paukštis, kur apie tai kalbu ir kalbu apie tai jau 2 metai, Taip, kaip aš ir kalbu apie priemokas, taip, kaip aš ir kalbu, kad šiandien reikia ir savarankišką draudimą netgi turėti sveikatos. Nes sveikatos sistema nebepaneša to draudimo, kiek reikia. Ir žinot dėl ko? Labai dėl paprasto dalyko. Nes žmogus nežino, kokios paslaugos jiems šiandienai priklauso. Ir lygiai taip pat su kompensuojamais vaistais. Noriu tau 5 rašau, noriu aš tau 6 išrašau. Viskas. Tas turėtų šiandieną pradėti. Nu, aš nemanau, gal po 10 metų žmonės eis prie šitos kalbos. Sugrįšim. Aš manau, kad mes sugrįšim. Po tokių dar keletą bylų. Tai dar džiaukitės, kad čia dar statai neįsisuko. Kai būtų statai susukusios, tai man atrodo, šiandien mes jau kitom temom kalbėtum. Pone Slušny, ar galit įvertinti kažkaip irgi Žemaitaičio žodžius ir pasakyti, kiek... kad jaunas ir naujas Seimo narys man irgi buvo staigmena, bet ne. Iš tiesų... jaunas tam ta prasme. iš tiesų apie tai, ką kalba apie tos visus vaistus, kad čia bus tik blogiau ir kad mums reikia absoliučiai keisti visą tvarką, nes bus tik blogiau ir mes dar sužinosime, kad bus tik blogiau. Nes tie žmonės, kurie žiūri, kurie perka vaistus, kuriems reikia vaisto, jie galvoja, kad čia absoliučiai viskas ne, tik blogės ir tai visiškai tamsu. Ir mes nebloginam situacijos ir labai stengiamės, žiūrėkit, ir bandom 75 metai netgi atsitraukėm, net iš krepšelio išlindom, kaip sakau, ir pabėgom ir paliksim tas vaistus, mažiausios kainos iš tiesų kompensuojamos pilnai ir bala nematė. Bet tikrai nesistengiam bloginti ir žmonių gyvenimą kažkaip tai bloginti, ta prasme, kad jiems blogiau būtų. Lygiai taip pat tie, kurie turi lėtinės ligas, tie, kuriems privaloma tai turėti kiekvieną dieną, mes iš tiesų neketinam. Priešingai, kai kuriais savo sprendiniais mes bandome ieškoti išeičių. Žinokite, pareikalavimas, įsivaizduokite, aš dabar turiu situacijas, mes pradedam tyrimus daryti kiekvienais metais nuo šių metų pradžios, pradėsime daryti visus vaikus dėl 10 ligų tirsime, visus kūdikius gimusius dėl 10 ligų. Mes ko gero nustatysime ligas, kurių gydimas kai kurių kainuos 2 milijonai, 75 tūkstančiai metams. Klausimas, kur paimti pinigus? Dabar tam vaikui gyvent, negyvent, gydyt, negydyt, šiuo metu kai kurie vaikai deja, jie miršta. Dėl to, kad mes juos laiku negydom, laiku nesuteikiam pagalbos ir visa kita. Dabar nustatysim, ką toliau. Gali būti, kad ieškant per šitos visus sprendinius, kada rasime tas lėšas, kur galbūt retoms ligoms, labai retoms ligoms, mes atrasime galimybių bent dalį kompensuoti. Neturiu iliuzijų, kad mes viską, nežinokit, nu, biudžetas yra toks, koks yra, kaip aš sakau, mes jį turim, 3 milijardai sveikatos visas biudžetas mūsų su viršum, tai čia kažkada tai juokiausi, jeigu mes padarytume net 9 milijardus, žinokit, jų neužtektų, tikrai neužtektų. Čia neturėkim tokių iliuzijų. Tai mes turime tą, ką turime tuose 3 milijarduose, atrodo labai dideli pinigai, bet jų amžinai trūksta, mes turime surasti protingas išeitis. Šitą dilemą sprendžia visose valstybėse. Ar mes paimsim prancūzus, ar vokiečius, ar paimsime kitas valstybės, kuriuose yra kompensavimo vaistų sistemos, už paslaugas sistemos, visose jie sprendžia šitas dilemas. Mes tik tai prisitaikom po truputėlį, kuri sistema mums labiau tinkama. Mes truputėlį kai kuriuose vietose paleidom sistemą gyventi, kaip čia pasakyti, ir paslaugų, ir apmokėjimo privačios medicinos, ir vaistų sistemoje tokia truputėlį laukinio kapitalizmo, ir dabar kai ką bandome gražinti, kad neapiplėšinėtų 2 dalykų – pacientų, vaistų pramonė ir valstybės. Nes mums valstybei taip pat reikia pinigų. Ir jeigu mes šitos dvi giname, tai mes ieškome išeičių.
konkurencijos tarnybai keliu kepurę, jų darbas padarytas milžiniškas. Kai Remigijus sako, kad galima buvo padaryti čia greičiau per 3 metus. Skaitant tą dokumentą, aš stebiuosi, kiek jie padarė, surinko duomenų. Tai yra darbas ir, nu, praktiškai universitetinės visos katedros turbūt ten reikalingas darbas padarytas. Bet jie dirbo viena tarnyba, surinko šitos duomenys ir dažnai dėja tokių darbų aš įtariu, jie negalės padaryti vienai sričiai, kaip dabar padarė šitą šiuo konkrečiu atveju. Nes jie pakomentuosiu. Nes jie daug sričių judina visą laiką. Tai aš manau, kad tai yra geras žingsnis. Manau, kad ten, kaip sakau, teisininkai tuos įrodinėjimo visus dalykus, tegul jie griebėsi daro, tikrai gerai pasakyta ir manau, kad ateityje dar tikrai turėsime susidūrimų daug. Vaistų pramonėje daug, tik tai klausimas, kurioj pusėj, lygiai taip pat kaip vaistininkai ieškos, kaip kuo daugiau parduoti mums kaip valstybei, pacientams vaistų, taip mes darysime visus žingsnius, kaip padaryti, kad iš mūsų kuo mažiau tų pinigų ištekėtų. Bus tokia nuolatinė diskusija, kova ir mes ją turėsim. Mes netrukus pratęsim diskusiją, bet trumpa pertrauka, netrukus grįšime. Grįžtame po pertraukos ir tęsiame laidą iš esmės ir apie vaistų kainas ir vaistinių visą situaciją Lietuvoje. Kalbame su Remigijumi Žemaitaičiu, taip pat Vida Augustinienė ir Linu Slušniu. Ponia Augustinienė, jeigu suskaičiuotumėt, kiek jums vaistų per mėnesį, už kokią sumą vaistų jums kompensuoja valstybė, jeigu jums reikėtų pačiai nusipirkti, išleisti tą sumą, ar tai būtų didelė suma, ar tai būtų reikšminga suma ir galbūt žinote pavyzdžių, kam tai būtų labai reikšminga suma ir jeigu panaikintų kompensuojamus vaistus, tai iš tikrųjų būtų nepakeliama. Na, iš tikrųjų turbūt didžioji dauguma sergančių lėtinėmis ligomis, kurie yra socialiai remtini, yra vyresnio amžiaus žmonės ir žinant, kokias jie gauna pensijas ar ten neįgalumo pensijas, tai tikrai jiems būtų nepakeliama našta. Na, aš tiesiog nepasiskaičiavau kiek, bet praktiškai priemokom tai yra visiškai nedaug, bet na, praktiškai turbūt, jeigu reikėtų visus pirkti vaistus, kuriuos aš vartoju, sakykime, nuo astmos, nuo diabeto, nuo kraujo spaudimo, ir tai turbūt kainuotų vos ne pusę mano pensijos. Taip, praktiškai išgyventi. Taip, jums yra sakymas, aš ką aš ir kalbėjau, žiūrėkite, restoranom taikome lengvatą PVM 127 milijonus į orą paleidome, o pensininkė skundžiasi apie galimybę nusipirkti vaistų. Restoranom kavinė mes turtingiausiam sluoksniui. Bet galvokit, čia yra, jei yra dabar dar kompensuojama valstybės, jeigu taip supratome, jeigu būtų nekompensuojama, tai ką jūs norite padaryti, tai jinai tada negalėtų nusipirkti tų vaistų. Žmogaus pajamų didinimas, mes dar kartą supuokim, valstybė, aš dar kartą sakau, po 20 metų, patikėkit manim, Lietuva jau dabar perėjo jau nuo šių metų, kada pensinis stažas jau ką padarė. Esminis dalykas – žmogaus pajamų didinimas. Jeigu jūs sudėtat, kiek žmogus gauna įvairiom lengvatų formomis ir jūs įdėkite jį gaunamom pajamom į atlyginimą, tai šiandien mūsų ir pensija ir būtų 1000 eurų. Bet kadangi mes kompensuojam šildymą, kompensuojam elektrą, kompensuojam traukinių autobusų pavežėjimą, mes kompensuojame vaistus, mes viską, kai kompensuoji, nu tai ta pas mus pensija ir atrodo ubagiška tos 300 eurų. Bet pone Žemaitaiti, jeigu pavyzdžiui, mes sukeltume minimalų atlyginimą, bet jį tai turi sumokėti tie patys lietuviai, turintys verslus, tai jie tiesiog nebeišgalės sumokėti. Tai šiandien tai irgi sunku didinti tas pajamas. Ar jūs žinote, kiek jūsų Delfi sumoka nuo jūsų atlyginimų? Jūs žinote, jūs nuėkit savo finansų vadovės paklauskit. Jie ne tik sumoka PSD, ne tik sumoka sodrą, ne tik sumoka GPM ir nuo jūsų algos dar moka 21% PVM. Ir jūs nuėjus į parduotuvę pirkdama produktą, jūs dar kartą sumokat 21%. Jūs žinot apie tai? Nuėkit savo žurnalistų nors vieną paklauskit. Nei vienas nežinos. Nei gal vienas. Dėl to dar ir pasigirsti, ponia Žemaitaitė. Nereikia taip sakyti apie žurnalistus tikrai. Ekonomikos skyrių žinotų, nes jis skaičiuoja skaičius. Aš Lietuvoje, kadangi susitinku su įvairiais grupių ir konferencijų metu užklausiu, niekas apie PVM, kad dar nuo užmokesčių mokėti, ne. Ar jūs paklausit, nuo kelių jūs dabar mokate sodros draudimą, ligos ir netikto nedarbingumo? Paklausit, atsakykit man. Žinot, kad tik tai 3 dieną, o mes įmonę sumokam. Nes pirmas 3 sumoka įmonę. O kodėl įmonė sumoka?
Tai valstybė, kodėl mes įmonės mokame valstybei nuo pirmos minutės, o valstybė mums sako, vo, jums tokį, mes jums nuo trečios dienos. Palaukit, gerbimieji. Mes jums sumokėjom. Tai žiūrėkit, ko dabar Augustinienė yra kalta, kad jinai visą gyvenimą mokėjo mokesčius, negauna. Bet vyriausybės, visos vyriausybės, mano vyriausybė Butkevičios buvo dauguma, Skvernelio dauguma, konservatorių dauguma už valstybės draudžiamus asmenis, nemoka sveikatos draudimo. O kodėl nemoka? Jūs kas nors padarykite vat, reportažą, temą, kodėl valstybė nuo nepriklausomybės niekada nėra sumokėjusi 100% už draudžiamus asmenis. Jeigu už draudžiamus asmenis sumokėtų, nereikėtų tiem žmonėm prašyti iš kompensacijos. Dabar grįžtant prie konkurencijos tarybos sprendimo, yra dar įdomesnis dalykas. Konkurencijos tarnybos sprendimas priėmė, kad 73 milijonai skoloj. Jūs matėte, į kokią biudžeto sąskaitą nurodė eilutę sumokėti? Nurodyta į nacionalinio biudžeto sąskaitą eilutės mokėti. Tai jeigu tai yra sveikatos draudimo pinigai, tai yra PSD kompensuojami vaistai, tai tie 73 milijonai turėjo būti nurodyta į PSD sąskaitą. Bet sąskaita nurodyta. Linai, pasižiūrėkite, aš Vitspelį užsiklausiau vakar. Tai yra bauda, atsiprašau, palauk, tai yra bauda. Baudos yra mokamos ne PSD. O dabar aš tau sakysiu, dėl ko yra. Turėtų būti į PSD. Todėl, kad tai yra būtų iš PSD, kiek per PSD biudžetą valstybė prarado kompensuojimų vaistų skirtumą kainų, tai tie pinigai ir turėti tekti PSD. Nes jeigu nebūtų buvę to galimo kažkokio susitarimo, tai mes būtume mažiau primokėję kompensuojimų vaistų. Bet kažkodėl pinigai tai nueina ten. Ponės Lušny, dabar norėsiu jūsų komentaro plačiau į jauno mūsų Seimo nario komentarą, tai ką jis pasakė. Jis jums davė pakankamai daug darbo, žiūrėkit, kiek reikės jums reportažų daryti. Neturiu ką labai komentuoti, nes iš tiesų tai mes, kai kalbam čia truputėlį nuo vaistų, šokinėjom prie kažkokių tai mokėčių sistemų, kur mano vienintelis yra pastebėjimas, kad mes su vaistais, kai kalbam, tai turime žinoti, vieną dalyką, kas įvyko su konkurencijos tarnybos ir šiandien vaistinių asociacijos šito sprendiniu. Vienas pagrindinių dalykų, aš manau, įvyko tai, kad man neramu, kad tuo metu iš tiesų diskutavo ministerija su viena asociacija ir per vieną asociaciją tuos veiksmus vykdė ir labai aiškiai deklaravo savo tokį lūkestį. Kur yra problema, kad jeigu būtų tuo metu ministerija arba ministras surinkęs atskirus pasiūlymus, tai yra praktiškai konkursas, kiek tam tikrai vaistų grupiai pagal atskirus gabalus būtų įvertinęs ir pasirinkam, va čia mažiausia kaina ir ašimų mažiausia, būtų paaiškėję, kad iš tiesų kažkuris tai vaistinių tinklas ir taip toliau, jie pasiūlys tarkim, 3 kart mažesnę kainą. Taip, jie pateikė sumažintą kainą. Bet čia jie pateikė taip, kaip jie norėjo, čia žino tas atvejis, kada norėjo ministerija matyti, kad sumažino vaistų kainas. Buvo, prisiminkim, su kokiais lūkesčiais atėjo valstiečiai tuo metu į valdžią ir Aurelijus Veryga tame tarpe. Kursim valstybinės vaistinės, mažinsim vaistų kainas. Nu, tai paėmė ir padarė. Norit, nu, šiek tiek sumažinsim. Bet jiems nieko nereiškia. Sumažinti per 0,5 euro ar dar kas nors jiems šitie dalykai. Tas susitarimas, ko gero, įvyko. Tik tai sakau, problema, ko gero, ne vaistinėse įvyko, o įvyko ten, kur vyksta tikrieji susitarimai. Marketingo lygmenį, marketingo kompanijos, kurios pasitarė, kaip čia mes galėtume save nubraukti. Kas atsitinka su mūsų vaistų visa pramonė? Norint įeiti į vaistinę, šiandien diskutuojama ne apie mažiausią kainą labai dažnai. Diskutuojama apie tai, vaistinės diskutuoja, kiek man liks, kai vaistą aš pastatysiu tavo į lentyną. Vat šitą jie diskutuoja. Kad vaistas, pavyzdžiui, aš atsivešiu vaistą arba mes sutarsim, kad aš atvežu už 1 eurą ir sakysiu, pardavinėjom už 2 eurus ir sakysim, nu čia 500 centų tau liks lentynoj. Jiems neįdomu. Jiems yra geriau parduoti vaistą už 5 eurus, bet gauti 2 eurus, sakysim, tą lentynos mokestį, kaip nori, taip vadinkite. Ir šitas dalykas pas mus vat, yra iškreiptas. Už tai netgi, net ir lygiai gretus vaistų importas kartais neveikia, nes jų tiesiog nepriima, nes jie atveš vaistą, kuris daug pigesnis.
bet jo nepriima, nes sako, a, man tavo priemoka netenkina. Bet ponas Lušny, kaip tai sureguliuoti, turbūt neįmanoma tos radžio, nes čia yra visose sritise, mes kalbam čia apie vaistus, bet tai vyksta visur, visom prekiam, turbūt tai vyksta daugumą. Vaistuose ypatingai, matot, vaistų pramonė ir vaistų visas sritis, jinai turi truputėlį tokį spaudimą, žmogui reikia sveikatai taisyti, daktarai yra ir spaudžiami, ir kartu jie, taip sakant, nu, ieško išeičių, kaip padėti žmogui. Tam sukurta visa šita pramonė. Tai yra to spaudimo. Kai tas vyksta, sakysim, varškės pieno lygmenyje, tai tas yra paprasčiau, nes yra žaliava, yra ten logistika, visa pasiskaičiuoja. O ši čia yra, tau išrašo, tu abejoji, nu, ar galiu pirkti pigesnį. Labai gražiai ir ponia Augustinienė šiandien pasakė, bet žmogus įpratęs prie to vaisto. Ir jiems sako, žinai, vat, iš rinkos išėjo, ta gamykla nusprogo, sakysim, dabar kažkur tai ir subankrutavo, ir dabar atnevešam jums naują, tas pats vaistas, kita pakuotė, gal dozuotė pasikeitė ten, reikės dabar dvi tabletės gerti. Viskas, pasaulio pabaiga, vaistų nebėra. Tai šitoj vietoje mes turime daugiau darbo su psichologija, su žmonių nusiteikimu irgi, ir turime tame bėdos. Ir čia, kai turime šitą sveikatą plus tas žmogaus psichologiją, šituo naudojasi visa vaistų pramonė. Čia spaudimo yra daugiau, čia ne visai tas pats, čia ne pieno pardavimas. Ir ta visa logistika ir visi šitos schemos, jos yra dar plus kompensuojami. Pieno, kiek mes turim kompensuojamo, atsiprašau, pieno produktų? Neturim. Bijau, kad neturim. Tai jeigu mes neturim kompensacinių jokių mechanizmų, o čia yra kompensaciniai. Kas yra valstybės kompensacija? Valstybės kompensacija tai yra garantija. Garantija, kad va tikrai ateis ir šitą vaistą tikrai pirks. Tai mūsų garantija, nes žmogus tikrai nebus tas, nu, tai yra 5 gal procentai, gal 10 procentų žmonių, kurie gavę kompensuojamą vaistą, nueina į vaistinę ir sako, šito man neduokit, aš noriu šito. Vat šito konkretaus vaisto, nes nepaisant to, kad jo nekompensuoja, nepaisant to, kad už jį reikia primokėti ten labai didelius pinigus, tokių pacientų yra labai mažai. Tai gal pritariam Žemaitaičiui ir sakom, kad reikia mažinti PVM ir kad būtų pigesni tie vaistai. Ne, čia yra, čia PVM, aš sakau, į PVM sritį manęs nejudinkit šitoj vietoj, aš tikrai nediskutuosiu čia tema, nes PVM klausimas, kai pajudini vieną, pajudinsim toj pat, tada prasideda. Tai gal tada portalams Delfi ir visokiems irgi PVM mažinam, visiems mažinam, nes visi turi argumentų, kodėl tą PVM mokėti mažesnį. Bet aš visada sakau, sutinku su viskuo. Su viena sąlyga. Taip. Jūs einat susimokėti už vaikų mokslą, jūs pradedat mokėti už sveikatos priežiūrą, jūs tada patys prižiūrėsite žmonės, kuriems reikės pagalbos jau vyresniam amžiui, kai jie bus pensininkai. O jums gatvės sutiktas rinkėjas pasakytų, bet pažiūrėkit, Lenkija maisto produktams PVM, kokį taikė, kiek laiko ir nieko, ir nieko, bet palaukit, produktų kainos jau dabar juokiasi patys lietuviai, kurie aš juos matau ir jie patys juokiasi, sako, bet palaukit, kaip ten išeina, kad kainos tos pačios. Ką tai rodo, kad jų PVM'as, gerai, jie yra didelė valstybė, tai yra keliasdešimt milijonų žmonių vis tik tai, ir kai jie susimažina kažkurioje vietoje, matyti jų išlaidos. Mes esam Lietuva su nepilnais 3 milijonais. Mūsų 1% PVM'o ketvirtis milijardų iš karto. 250 milijonų. 1% PVM. 2% dar nušniojam. Čia aš kalbu apie visą PVM. Tai jeigu mes tokius dalykus darom, tai mes tiesiog savęs silpninam. Tai aš sakau, galim, bet sutarkim, už ką tada mokate patys. Tada taip, didinam jūsų pajamas ir tada darom kitą. Mes gyvenam, patinka man tai nepatinka, aš esu tas, kur sakau, man ne visai patinka socialistinė sistema, nesu tas žmogus, ir, bet aš nesu ir liberalas. Tas, kur kaip mane, nors kai kas vadina mane, bet aš nesu liberalas, kur palikim laukinį kapitalizmą, tai pasaulyje įrodyta neveikia. Vadinasi, turime rasti balansą tarp valstybės galios, stiprybės ir pagalbo žmogui, kurią valstybė garantuoja, ir tai, ką žmogus turi pats padaryti savo jėgom. Pone Žemaitaiti, bet kad... Euriką, radau sprendimą. Taip.
Unikalus. Nobelio premija. Pagal Lino Slušnį. Visi kompensuojami vaistai bus pardavinėjami valstybinėse vaistinėse, maisto papildai, grožio visi kiti privačiose vaistinėse. Per brangu. Jis sprendė, va, jis ir liberalas, ir konservatorius, ir socialistas. Ne. Jau dabar per brangu, ne? Tai, žiūrėkit, dabar mes susitarkim žaidimo taisyklės. Tas tą puikiai žinai, arba kad tai yra per brangu valstybei sumoka valdyti. Už valstybės draudžiamus asmenius, kur yra skoloj, va, Vida gali ko gero daugiau pakomentuoti, čia yra visų, dar kad sakau, čia yra visų. Ir socdemų, ir tvarkiečių, ir darbiečių vyriausybės, nes visos nori būti tos tokio, žinai, kaip pensijų karalienė Blinkevičiūtė, visiems gera ir nuostabiai šilta, žinai. Ir tam pamės propelyti, ir tam gruodą numesti, negalima. Mūsų tikslas koks? Europos Sąjungoj pirmi. Pagal pajamas, pagal pragyvenimo lygį, pagal viską. Ką mes darom? Mes socializmą kažkokį kūrėm. Tai arba mes sakom, kad žmonėm, okei, nemokamas gydymas, koks nemokamas gydymas, išvardinam, kas priklauso tam nemokamai gydymui. Dabar aš noriu to, aš noriu nu, noriu trečio, noriu ketvirto. Taip negali būti. Taip ir, aš dar kartą sakau, mes patikėkit jūs manim. Nu, aš iš teisinės pusės kalbėsiu. Tokia byla po 3 metų pasikartos vėl. Analogiškai, pagal naują farmacijos įstatymą. Aš galiu jums čia vėl sėdėsiu laido, jeigu dar būsiu Seime, mes tą patį diskutuosim. Tą patį, aš dėl ko brėžiu, kodėl konkurencijos tarnyba netliko savo pareigūčiai. Va čia jau Lina yra teisė. Konkurencijos tarnyba tik pradėjo tyrimą, iškart informavo apie tyrimą Sveikatos apsaugos ministeriją. Tikrai. Dabar jūs man atsakykite, kodėl Arūnas Dulkys, 2 metus būdamas ministru, žinodamas konkurencijos tarnybą vyksta šitą tyrimą, ne per 2 metus nesugebėjo pakeisti kompensuojimų vaistų metodikos. 2 metus. Aurelijus Veryga metus žinojo, paskutiniai metai buvo apie tyrimą. Per tuos metus irgi nepadarė. Tai jūs man dabar pasakykit, ką ministrai galvoja, kad jie korumpuoti? Ne, jie galvoja, kad jų metodika buvo teisinga ir tvarkinga, nes duomenis pateikė farmacijos kompanijos. Viskas čia yra tvarko. Aš tik dar kartą sakau, jeigu yra bent mažiausia landa, bent mažiausia spraga, jie visi pasinaudo šitą spragą. Kad spragą išeliminuoti, mes turime naikinti lengvatą, kuri iš esmės viską iškreipia. Bet okei, norim gyventi tam trumplinam vandenį, kad ir ledeka, ir karosas gyvas būtų. Mes dabar turim informacijos įstatymą naują. Aš jums dar kada sakau, su šitu įstatymu jūs galit, aš ir komitete, nors prabalsavau irgi už bendrų sutarimų, Linas yra liudininkas, bet aš jau žinau, po 3 metų mes vėl skambėsime toj pasiočių bylose. Bet jūs balsavot už? Žinau dėl ko. Todėl, jeigu aš būčiau balsavęs prieš, šiandien mane prie kryžiaus kaltų ir sakytų, jis čia kažką atstovauja, jis bando supainio, ginti kažkokius kitus. Tu vėli. Aš sakau, nedarykit šitų dalykų. Linai, jau vėli. Nevėli, nes tikrai viską. Tai bus. Linai, patikėtų manim ir puikiai sutinkti. Čia kalba eina konkurencijos tarnyba apie susitarimą. Kai mes priimam įstatymą, mes nepriimam susitarimo įstatymą. Linai, įstatymą 5 šalyse, pigiausias vaistas, 5 gamintojai susitars. 5 gamintojai susitars. Vokiečiai, italai, ispanai, prancūzai, latviai, estai, lietuviai, lenkai, rumunai, vengrai. 5 susitarė. Sunkiai įsivaizduoju, kad 3 skirtingos korporacijos milijardinės startusi dėl Lietuvos vaistų. Kertam iš gero viskio butelio, kad tikrai tai bus. Ir pasakysiu dėl ko. Su dujomis buvo analogiškai, su automobiliais buvo analogiškai. Prisimink Lietuvos bylą, John Deere'us su amerikonais. Okay. Byla pralošta, pralošėm bylą. Apie tai niekas nekalba Lietuvoj, o bylą mes pralošėm dėje. Vienai piešia ponas Žemaitaitis ir visai blogai čia viską mums piešia. Ir gal aš su ponia Augustinienė norėčiau pabaigti visą šitą laidą ir jūsų žodis bus paskutinis. Klausant Seimo narių, atrodo, kad tikrai kuo toliau bus tik blogiau, kad tikrai arba bus blogai. Kaip jums atrodo, kas toliau bus, kaip pacientai priima tas naujienas ir brangstančius vaistus, ir tai, kas vyksta, kokie tyrimai ir kokios yra išvados. Kaip žiūri pacientai, kuriems tų vaistų reikia, ne dėl to, kad jie tiesiog įpratę juos gerti, kaip turbūt gal kartais ir būna, bet turbūt ne visada yra žmonių, kuriems tų vaistų reikia, kaip pacientai žiūri visą šitą situaciją. Na, iš tikrųjų, turbūt ta paklodė yra tampoma į visas pusės, kaip ir Remigijus sakė, kad, pavyzdžiui, dirbantieji sumoka didelę dalį savo darbo užmokesčiui tą privalomą į sveikatos draudimą, o valstybė už draudžiamus asmenis, kurių turbūt yra daugiau negu tų, kurie moka mokesčius, už juos ten gal trečdalį tik tai sumoka, bet dalina visiems vienodai. Ir užtat ir
Aš atsimenu, kai buvo momentas, kai buvo nutarta, kad sveikatos priežiūrai bus 5% nuo bendro vidaus produkto. Ar yra tai? Nėra, nes kai pradėjom kelti klausimą, kad ta paklodė nebūtų tampoma, o būtų skiriama daugiau tų lėšų, būtent, kad žmonės galėtų gauti tinkama šiuo metu ir individualiai tinkama ir gydyma, kad jie būtų darbingi ir galėtų dirbti. Ir daug kartų buvo kalbėta apie tą savanorišką draudimą, bet kažkodėl vat Seimas jo nenori priimti, nes, sakykime, jeigu yra kažkokia didesnė priemoka, jeigu žmogus tas, kuris neišgali prisimokėti, kad ir dabartinių tų priemokų, tai už jį sumokėtų vat, būtent tas savanoriškas draudimas, bet jį turi pradėti mokėti jauni žmonės. O jau ši, tokie kaip aš jau gal ir nebesusimokėčiau, nes čia turi dirbantis mokėti ir, sakykime, jeigu jam prireikia kažkokių brangesnių sveikatos paslaugų ar tų vaistų, jis nedvejodamas galėtų tuo pasinaudoti. Tai aš labai pritariu, pasakysiu, dėl savanoriško ir mielai tą padarysiu. Su vienu dalyku, žinokit, kai aš šitą pasakiau, kad aš tam pritariu, kai nekurie mano kolegos pasakė, jeigu tu šitam pritarsi, tu politinis lavonas. Sakiau, nu, ką padarysi? O aš esu tos darbo grupės vadovas, o Linas mano narys yra, jis irgi pritaria šitam. Tai pažiūrėsim, kas bus toliau ir kaip viskas toliau klostys. Labai ačiū visiems už diskusiją. Mes čia kalbėjome su Seimo nariais Linus Slušniu, Remigijumi Žemaitaičiu ir taip pat kartu su mumis buvo Lietuvos pacientų organizacijų atstovų tarybos pirmininkė Vida Augustinienė. Ačiū jums. Ir ačiū visiems žiūrovams. Laida iš esmės kiekvieną darbo dieną nuo 5 iki.